eteryje privatus miškas. Tai pokalbiai apie miškininkystę, jos teisinį reglamentavimą ir kitus privačių miškų savininkams ir visuomeniai aktualius miškų ūkio klausimus. Kadangi vasara jau įsibėgėjo, tad norisi pakalbėti apie miško gėrybės, apie grybavimą, vaistažolių ir riešutų rinkimą. O apie tai, manau, geriausiai žino Dzūkijos nacionalinio parko ir Čepkelių valstybinio gamtinio rezervato vyriausiasis specialistas Vaidas Vyšniauskas. Kadangi jau grybavimo sezonas kaip ir prasidėjęs, tai sakykite, kokios yra grybavimo taisyklės miške? Dabar tiesiog grybaujant būtina laikytis lankymosi miške taisyklių patvirtintų aplinkos ministro. Renkant grybus būtina atkreipti dėmesį, kad nebūtų renkami reti ir raudonoje knygai įrašyti grybai, kurių sąrašą tvirtina aplinkos ministras. O kaip reikia grybauti? Ar galima grybą rauti, ar jį būtina nupjauti kotą? Daug diskusijų ir straipsnių šia tema buvo dabar. Tokio nurodymo, kad būtent rauti arba nupjauti grybą, kaip ir nėra, tad kaip kam patogiau. O kaip renka voveruškas ir labai stipriai būna pakelta samana, ar tai draudžiama daryti? Be abejo, kad tai draudžiama, taip yra padaroma žala aplinkai, be abejo, vietiniai žmonės, kurie sąžiningi ir grybauja, tas voveruškas nekapsto tų samanų, tiesiog pirštais paspaudžiama iš viršaus gražiai ir yra jaučiamas tas grybas, ar jis yra po samaną ar ne, tai tiesiog praskleidžiant ir išraunant, o toks kapstimas be abejo yra neteisėtas. O grybauti galima rezervatuose? Rezervatuose grybauti tikrai negalima, kadangi tai yra pačio aukščiausio statuso saugoma vieta, rezervatas, todėl lankymas net yra draudžiamas, tad apie grybavimą jokios kalbos negali būti visiškai. Ar yra kažkokių tai vaistažolių, kurias galima būtų dabar šiuo metu rinkti? Būtent konkrečių paminėti dabar ir negaliu, tačiau yra keletas dalykų, į kuriuos reiktų atkreipti dėmesį prieš renkant vaistažolės. Tai pavyzdžiui, renkant beržo, tuopos, pumpurus, liepų žiedynus, alksnio kankorėžius, juos galima skinti nupjovus smulkias šakeles. Tarkim, šaltekšnio ir gluosnio krūmų žievę leidžiama lupti iškertant iki 1/5 stiebų augančių krūmų grupėje. Renkant vienmečių augalų žolę, tarkim lapus, žiedynus, sėklas, leidžiama juos išrauti. Pataisus foras rinkti leidžiama tik nukerpant jų varputes. Ruošiant kažkokių augalų šaknis ar šakniastibius, tai galima jų iškasti iki 1/3 esančių augalų tame sklype. Tačiau kiaulpienis ir varpučio galima iškasti ir visus augalus. Draudžiama būtų lupti žievę nuo medžių, kasti krūmų pagrindinės šaknis ar kitaip žaloti augalus. O kaip yra su riešutais? Ar galima riešutus rinkti? Taip, riešutus galima rinkti ir netgi yra taisyklėse nustatyta, kad jeigu ne vėliau kaip kitais metais yra planuojama iškirsti biržį plynai, tai net tuos lazdynus riešutaujant leidžiam nukirsti. Kadangi šiuo metu laiku miško lankytojų gausa padidėja, tad gal priminkite miško lankymo taisykles? Miško lankytojai turėtų atsiminti ir žinoti, kad prieš vykdami į mišką su automobiliu ar motociklu ar kitom transporto priemonėm, kad jie važiuotų tik keliais. Važiuoti dviračiais leidžiama keliais ir pažintiniais miško takais, tačiau netrukdant miško lankytojams ir negadinant takų dangos, vykstantys grybauti ir vogauti, statyti transporto priemonės miškuose turėtų tam skirtose aikštelėse arba kelio pakraštyje, užtikrinant galimybę keliu pravažiuoti kitiems asmenėms, neužvažiuoti ant vogenojų, ar ant samanų, ar kerpių. O yra kažkokios tai baudos skiriamos už važinėjimą po mišką automobiliu? Už transporto priemonių statymą miške arba važiavimą miškais ten, kur tai daryti draudžiame, yra traukiama bauda nuo 20 iki 50 eurų. Dar norėčiau priminti besiruošintiems poilsiauti ir stovyklauti, kad tiek statyti palapines, kurti laužus, galima tik tai specialiuose vietose, tai yra poilsiavietėse, stovyklavietėse ar kempinguose. Na, aišku, būnant gamtoje reiktų saugoti medžius, krūmus ir augalus bei miško paklotę. Norėčiau paminėti, kad draudžiama yra miške paleisti šunį be antsnukio. Antsnukis yra nebūtinas, jeigu yra šuo vedamas už pavadėlio. Na, ir teršti ir šiukšlinti, aišku. Už šių taisyklių nesilaikymą taip pat gresia atsakomybė. Tai yra įspėjimas arba bauda nuo 20 iki 50 eurų. Tai norisi palinkėti visiems būti draugiškiems ir kultūringiems ir vadovautis sveiku protu. Ačiū už pokalbį.
Rubrika parengta bendradarbiaujant su aplinkos ministerija.